Kas yra fileriai? Tai fileravimo žirklutės, pačiam pavadinime yra užkoduota jų prasmė. Tai reiškia, kai yra maži dantukai, mūsų tikslas, kas antrą plauką išretinti ir neparodyti tiesios linijos. Tai jeigu žiūrėtumėm, pavyzdžiui, pomeranų, kaip kertam, tai net nesimato tiesios linijos, tačiau mes puikiai mažiname apimtį. Ir turbūt yra svarbu, kokiom veislėm mes naudojam. Naudojam absoliučiai visom veislėm, ten, kur yra negalimas arba nenorimas tiesų švarus kirpimas. Tai yra liktai natūralios formos gyvūnui pridavimas su šitom žirklėm, nes mes retinam kas antrą plauką. Tai va, tai jis naudojamas absoliučiai visur, ir galvai, ir kūnui, ir uodegai, visur, kur nenorime padaryti tiesių linijų.